Sveiki visi, šiandien kalbinsiu Baltic Talents Akademijos skaitmeninės rinkodaros vadovą bei dėstytoją Arvydą Tamulį. Arvydas Tamulis yra vienas geriausių skaitmeninės rinkodaros specialistų Lietuvoje. Jis dirbo su tokiais projektais kaip CG Trader, Oberlo, Soundeds, Filippo Lorete bei prisidėjo prie didžiausių Lietuvos e-komercijos produktų, farmacijos, mažmeninės prekybos bei kitose srityse. Labas, Arvydai. Labas. Tai prašau, papasakok plačiau apie savo patirtį, nuo ko pradėjai savo kelią apskritai, kur studijavai ir kiek metų jau esi skaitmeninės rinkodaros srityje. Tai sveiki visi. Skaitmeninė rinkodara mano gyvenime atsirado prieš daugiau nei 10 metų, kuomet studijuodamas komunikacijos mokslus susipažinau su keliais žmonėmis, kurie man parodė, kas per pasaulis ir kokie dalykai gali nutikti internete. Ir nuo pat pradžių mane šitie dalykai labai stipriai traukė ir kol kas dar net neketino paleisti, nes per tuos metus teko dirbti prie pačių įvairiausių projektų ir kiekvienas jų yra vis iš naujo įdomus ir suteikia vis skirtingą žinias, skirtingą patirtį. Todėl manau, kad labai svarbu pasidalinti ją ir su jumis ir šio kurso metu būtent tą ir stengsius padaryti. Tai visgi, kur studijavai? Vilniaus universitetas, komunikacijos fakultetas, čia, kur mes dabar labai šalia ir esam. Tavo studijos truko 4 metus, tiesa? Taip, mano studijos truko 4 metus. Aha. Tačiau tai nebuvo, tai suteikė galbūt tokias bendrinės žinias apie komunikaciją, kaip vyksta dalykai, o techninės žinias, be abejo, universitetai nėra tiek lankstus, kad galėtų būtent šitoj srityje adaptuoti programas taip greit, kaip keičiasi realybė. Ir galbūt reikia tų techninių žinių, jau reikia ieškoti savarankiškai arba kažkokiais kitais būdais, tačiau nemanau, kad universitetas yra pati lankščiausia ir pati šviežiausia žinias teikianti institucija. Tai kaip ir bet kurioje profesijoje, taip ir čia, jeigu nori tobulėti, turi stengtis pats ir bandyti ieškoti kažko naujo pats visuomet. Aš suprantu, kad tu labai daug išmokai dirbdamas jau darbo rinkoje visų gudrybių, subtilybių ir panašiai, tiesa? Taip, be abejo, nes tie kasdieniai iššūkiai, su kuriais tu susiduri kiekvieną dieną, jie geriausiai tau įkiša tą žinias į galvą ir labiausiai verčia tobulėti. Tai praktika galbūt yra geriausias būdas greitai ir efektyviai išmokti to, ko trūksta tau labiausiai. Koks tavo žinomiausias projektas tau yra įstrigęs šiandien dienai? Tai galbūt pats žinomiausias, sėkmingiausias ir geriausias tai būtų oberlo.com. Tai yra įrankis leidžiantis praktiškai kiekvienam žmogui pradėti savo elektroninės komercijos verslą. Ir tai yra, manyčiau, vienas sėkmingiausių lietuviškų startupų, kurie po labai trumpo laiko, 1,5 ar 2 metų, sėkmingai parsidavė didelį kompanijai. Ir labai džiaugiuosi, kad man teko matyti to verslo augimą praktiškai nuo pat pirmų dienų iki to momento, kai jie jau nebegalėjo vadintis startupu, nes jie buvo tiesiog rimta, solidi kompanija su dideliu kiekiu klientų ir didelė sėkme. Taigi visgi, kas tas skaitmeninė rinkodara? Žmogų, kuris nieko nežino apie tai nuo A iki Z. Skaitmeninė rinkodara galbūt pats tas pavadinimas ir patys tie žodžiai yra tiesiog toks blizgus popierėlis, bet to papirėlio viduje slepiasi labai paprastas dalykas, tai yra pardavimai, kurie neša pinigus, neša klientus tą įmonę, su kur ten projektui, su kuria yra dirbama. Tai pats paprasčiausias paaiškinimas, kas yra skaitmeninė rinkodara, tai yra žinios ir būdas ir darbai, kurie atneša įmonei pinigus. Kokie laukia tikslai, iššūkiai, rezultatai, kai pradedi kažkokį projektą? Tai dažniausias rezultatas ir dažniausias sėkmės kriterijus tai yra būtent tie patys pardavimai, tie patys nauji klientai, kas,
kas yra tas varomasis faktorius, kas augina verslą. Tai jeigu tai yra pradedantis verslas, pavadinkime startupas, tai galbūt nuo pat pirmos dienos jie labiau fokusuosis į augančius vartotojus. Jeigu tai yra labiau tradicinis verslas, galbūt jam tiesiog reikalinga daugiau pardavimų, daugiau pinigų, bet esmė tokia, kad nei vienam rinkodaros specialistui nėra keliamas tikslas mažinti pardavimus arba mažinti klientų skaičių. Tai pagrindinis tikslas yra augimas ir pageidautina, kad tas augimas būtų kuo greitesnis. Mhm. O kuo greitesnis, tai laiko atžvilgiu? Laiko atžvilgiu, pelningumo atžvilgiu, individualus pasirinkimas kiekviename versle, tačiau kaip ir kiekvienas žmogus nori savo tikslų pasiekti kuo greičiau, taip ir verslas nori pasiekti savo tikslų kuo greičiau. Mhm. O ką po to įmonės daro, kai tu jau juose padirbi ir jie tiesiog samdosi kitą skaitmenės rinkodaros specialistą, kad prižiūrėtų visą tą kur sukurtą sistemą, ar jie visą laiką nori augti ir visą laiką turi šalia savęs skaitmenės rinkodaros specialistą? Būna įvairių scenarijų. Būna taip, kad aš tiesiog padedu sustatyti procesus, kurie garantuotų tą augimą, kurie padėtų tam augimui. Būna, kad užtrunku ir paslieku toje įmonėje ilgiau, tai vėlgi labai, labai individualu, labai priklauso nuo tos situacijos, bet aš manau, kad svarbiausia yra pats procesas, kad įmonė žinotų, ką jį daro, kaip jinai tai daro ir pati ta sistema leistų keisti žmonės. Tai jeigu pritrūksta vieno specialisto kompetencijų, kad jį galima papildyti kitų specialistų arba tiesiog padidinti žmonių skaičių dirbančių prie vieno ar kito rinkodaros elemento, tai man labai patinka į rinkodarą žiūrėti ne kaip į loterijos bilietus, ar man pasiseka ar nepasiseka gauti pardavimą, bet kaip į sistemą, kur tu gali kontroliuoti, kur tu gali matyti, kas veikia, kas neveikia, tobulinti ją ir daryti vis geresnę. Kokiose sferose daugiausiai reikės skaitmenės rinkodaros specialistų, tai yra kokiose įmonėse, tradicinėse, netradicinėse, bankuose, versluose ir panašiai? Galbūt išskirti vieną kažkokį sektorių, kuriuose reikia ar nereikia e-rinkodaros specialistų, turbūt būtų neįmanoma, nes kiekvienas verslas, kuris šiandien nori aukti, kuris nori eiti priekį, neišvengiamai susidurs su interneto pasauliu ir pardavimais internetinėje erdvėje. Tai dėl to būtų sudėtinga kažkam pasakyti, ne ačiū, mums nereikia interneto. Tačiau, ką aš matau savo praktikoje ir tokį didžiausią alkį, tai tos kompanijos, kurios sėkmingai veikia čia Lietuvoje, tačiau savo produkciją, pavadinkim, elektroninius produktus, elektroninės paslaugas pardavinėja užsienyje, jie yra labiausiai ilkani žmonių, kurie nori pažinti, nori pamatyti globalės rinkas, nori pamatyti didelį greitą augimą ir jie yra atviri labai, labai, labai atviri. Noriu pasakyti tai, kad įmonė, verslas, nesvarbu kokios ir tiesų, tradicinė rinkodara jau nebeišgyventų šiandieninėme pasaulyje, tiesa? Aš manau, būtų labai įdomu pamatyti tokį verslą, kuris neturi internetinės svetainės arba nelaukia klientų skambučių, kurie randa juos internete. Lygiai taip pat būtų įdomu pamatyti ir dinozaurą gyvą šiais laikais. Okay, supratau. Tai prašau, Arvydai, papasakok dar apie skaitmenės rinkodaros specialisto darbo dieną. Kaip jie atrodo? Ar jie yra tradicinė nuo 8 iki 5, ar skaitmenės rinkodaros specialistai daugiau dirba laisvų grafikų? Ši specialybė arba šis amatas, pavadinkim, yra dėkingas tuo, kad tu gali dirbti kada nori, kur nori, iš kur nori. Viskas tiesiog priklauso, kaip tu susiorganizuoji savo darbą. Aišku, jeigu tu dirbi įmonėje, samdomų darbuotojų, tai viskas priklausys nuo tos įmonės vidinės politikos. Kaip ir minėjau, dažniausiai, jeigu tai yra įmonė eksportuojanti į vakarų savo produkciją, tai galbūt darbo diena neprasideda tradiciškai nuo 8 ar 9. Dažniausiai gali būti pasislinkę šiek tiek į vidurdienį 10 ar 11, todėl galima ilgiau pamiegoti ir panašiai. Tačiau jeigu tu dirbi savarankiškai, tuomet tu turi absoliučią laisvę ir vienintelis dalykas, ko tau reikia, tai tiesiog interneto ir kompiuterio. Ir tu gali sėkmingai savo klientam
teikti įvairias paslaugas ar Facebook'o, tarkim, reklamos priežiūrą ar kitų kanalų. Įvairūs dalykai, kurie yra įmanomi vien tik tais interneto ir kompiuterio pagalba. Tai vėlgi labai platu, labai lankstu ir kiekvienas gali susorganizuoti savo dieną, savo savaitę ar visus metus taip, kaip jis nori, pagal tai, ko jam labiausiai reikia tuo metu. Ar sunku rasti darbą šios ryties specialistui? Aš manau, kad tai nėra sunku, nes, kaip ir minėjau, vis daugiau ir daugiau įmonių atsigrėžia į tarptautinės rinkas ir natūralu, kad ten yra ir greičiai, ir apimtis darbo visiškai kitokios negu, tarkim, versle veikiančiam čia Lietuvoje. Todėl, jeigu pažiūrėtume tas didžiausias įmonės, Tesonet, tą patį Oberlo, jų darbuotojų skaičius plečiasi gal ne eksponentiškai, bet tikrai labai greitai ir tų rankų, tų protingų galvų jų niekuomet nebus per daug, nes galimybės tokių kompanijų yra neribotos, nes jų smėlio dėžė yra visas pasaulis. Tai aš manau, tikrai nėra sudėtinga. Svarbiausia turėti noro ir šiek tiek įgūdžių. Mhm. Tai sutiksiu su manim, kad tai yra potenciali specialybė, tiesa? Tikrai taip. Aha, o kaip žmonėm, kurie nori persikvalifikuoti, jau yra buvę darbo rinkoje, turėjo darbo ir visiškai neturėjo nieko bendro su skaitmenine rinkodara. Kaip jiems dabar? Jeigu, tarkim, žmogui yra 30 keli metai, ar nesvarbu, ar 40 keli, tai ar jis gali būti toks pat geras specialistas? Aš manau, jis gali būti toks pat geras specialistas ir netgi dar geresnis, nes per tą laiką, kol jis nedirbo su skaitmenine rinkodara, jis įgijo kitų kompetencijų kitose rinkose, kitose srityse, pavadinkim taip. Mhm. Ir jų sujungimas su skaitmeninės rinkodaros, su pardavimu augimu gali būti labai, labai gera kombinacija, kadangi jis turi ir tą žinias, kaip tas verslas veikia, ir įgauna įgūdžius, kaip auginti dar labiau tą verslą. Tai aš manau, tai yra tik privalumas, jeigu tu gali prijungti pardavimų internetu žinias prie to, ką tu jau įgijai prieš tai savo gyvenime. Mhm. Dar vienas momentas dabar apie Baltic Talents Akademiją ir kursus būtent. Nes mes turim 2 mėnesių kursą, kuris vadinasi Grow Hacking angliškai, taip pat 9 mėnesių kursą. Tai visgi 9 mėnesiai sudaryti iš 3 modulių, tai ką patartum žmogui? Ar reikėtų visos pilnos programos, ar reikėtų tiesiog išsigryninti, ko jis labiausiai nori? Vėlgi, galbūt vienareikšmio atsakymo nėra, priklauso nuo to individualaus žmogaus, ko jam labiausiai tuo metu reikia. Aš visada esu fanas, kad imti kuo daugiau ir kuo plačiau viską sužinoti, tai vėlgi, jeigu žmogus žengia pirmuosius žingsnius, ir neturi kažkokių specifinių labai pageidavimų, galbūt jis per tą ilgesnį laiką labiau suprastų, kur konkrečiau jis nori eiti. Tačiau jeigu žmogus jau turi kažkokią patirtį savo projektą, jis dirba kažkokią įmonę ir jis nori sužinoti tiesiog koncentruotai ir greitai tas žinias, kurias aš noriu papasakoti, tai tuomet 2 mėnesių programa būtų galbūt efektyvesnis pasirinkimas. Mhm. O sakyk, ar galima mokyti šitoj programai, jeigu turi tik tai viziją, neturi konkretaus produkto šiandien dienai ir dar nežinai, kur būt galbūt dirbsi, tiesiog labai nori? Tikrai galima ir vėlgi, kadangi nėra prie ko prisirišti, tai labai viskas gali pasikeisti nuo tos pirminės vizijos. Aš ir dabar turėjau studentų, kurie ateina su savo idėjom, su savo mintim ir po kažkiek laiko jų mintis ir jų požiūris visą tai pasikeičia kardinaliai. Tai kadangi dar nebuvo nieko, jokio svetainės, jokio projekto, tai yra lengviau keisti viską ant popieriaus, negu realiai perprogramuoti, perkeisti savo jau esamus procesus. Tai aš manau, kad tai netgi vėlgi būtų patogiau ir efektyviau, jeigu žmonės turėtų tik tais idėją, kurią galėtų tobulinti kartu per tos 2 mėnesius. Ką žmonės išmoks ir ką sužinos 2 mėnesių kursuose, konkrečiai Grow Hacking ir taip pat apie skaitmeninę rinkodarą 9 mėnesių kursus?
Galbūt pagrindinis tikslas, ko aš siekiu po tų 2 mėnesių, kad žmonės suprastų pagrindinius principus ir tą mechaniką, kas lemia, kaip įvyksta pardavimas. Ir didelis fokusas yra ant pardavimo psichologijos, ant procesų, kaip žmogus sprendžia, kokia yra jo motivacija, kokie yra jo barjerai, kodėl jis negali, tarkim, pirkti vienos ar kitos įmonės produkto ar paslaugos. Be abejo, yra ir techninių žinių, tam tikrų kanalų, kaip po Facebook'o reklamos, AdWords reklamos, SEO dalykų, kur jau mes nagrinėjom konkrečiai techninius dalykus, kurie leidžia žmogui vėlgi suprasti galbūt ne labai specifiškai kažką, bet esminius principus, nuo kurių jis gali užsikabinti ir tuomet savarankiškai tęsti studijas to kanalo, nes išmokti labai specifiškai vieną ar kitą kanalą, tai yra galbūt metų ar net kelių metų klausimas ir dėl to atsiranda žmonės, kurie specializuojasi tik tai SEO paslaugose arba kaip tik tai AdWords paslaugose, teikia vien Facebook reklamos paslaugas, tai šiuo atveju mes susipažinsim su pagrindiniais elementais tų kanalų, nuo kurių žmogus galės pats savarankiškai tęsti savo pažintį. O 9 mėnesių programa, tie 3 moduliai, tai yra grow hacking, frontendas. Tai 9 mėnesių programoje žmogus jau šiek tiek išeis į labiau ir produkto lygmenį, nes jeigu aš noriu kažką parduoti, man reikia ir rinkodaros, ir to dalyko, ką aš noriu parduoti, tai jeigu tai yra internetas, tai vis tiek tas pardavimas nutinka dažniausiai toje pačioje svetainėje, tai tie likę 2 kursai yra skirti labiau vystyti savo produktui, padaryti jį gerą tokį, kad jis būtų tinkamas vartojimui. Kaip gerai suprantu, kad 2 mėnesiai vis vien skirti žmonėms, kurie jau turi kažkokį savo verslą galbūt ir jau truputėlį žino visgi, kas tas skaitmeninė rinkodara. Taip, jie gautų labiau koncentruotą informaciją ir ją būtų galima greičiau pritaikyti, o tas žmogus, kuris dar neturi, kuris ieško savo idėjos, tai be abejo jam reikalingos ir kitos kompetencijos, tas pats front-end programavimas, kur žmogus suprastų, kaip veikia svetainės, kaip galima jas vienaip ar kitaip geriau panaudoti, išnaudoti, tai tokiam žmogui, kuris nuo nulio pradeda ir kuris tiesiog turi idėją, aš manau, jam reikia daug daugiau žinių, nes jis kol kas galbūt netgi vieną savo tame kare, savo tame mūšyje dėl sėkmingo projekto, o jeigu žmogus yra iš jų egzistuojančio verslo, jam daug lengviau, nes yra kas jam padeda adaptuoti tą pačią svetainę pagal kažkokius naujus poreikius, ką jis sužinojo šio kurso metu, tai toks galbūt ir skirtumas būtų. Mhm. O kaip yra su praktika? Ar žmonės visien galbūt žinai iš savo patirties, ar nori priema žmonės būtent praktikuoti skaitmenės rinkodaros srityje, nes vėlgi, kaip minėjai, dideli pinigai, dideli iššūkiai, dideli tikslai, tai šitoj vietoj. Galbūt neverta būtų tikėtis, jog žmogus baigęs šitą kursą galėtų eiti ir užimti rinkodaros vadovo pareigas kažkokioje didelėje tarptautinėje įmonėje. Greičiausiai tai būtų labai didelė sėkmė, bet pradėti nuo mažų žingsnelių, nuo paprastų užduočių tikrai yra įmanoma ir kaip ir minėjau, tos tarptautinės kompanijos, na, lietuviškos, bet veikiančios tarptautinės rinkose, jos visada yra atviros ir tai yra tik privalumas, jeigu tu supranti ne vieną tą užduotį, kurią tau pateikia, bet ir bendrą procesą, kaip veikia rinkodara, kaip veikia, kokie yra jos principai, tai būtų tik privalumas savo pirmam darbui, pirmai praktikai. Mhm. Ar daug turi draugų skaitmenės rinkodaros specialistų? Visi beveik. Tiesiog susiformavo tokia aplinka ir toks ratas žmonių, su kuriais bendrauju, kad vienaip ar kitaip jie yra susiję, arba jų, pavadinkim, pajamos yra susijusios su internetu. Ir man kartais netgi sudėtinga įsivaizduoti, kaip žmogus gali investuoti į naujo barą ar restoraną atidarymą 500 000 eurų, kai internete 500 000 eurų tau gali
būti šansas pabandyti 5 ar 10 skirtingų idėjų. Tai... Bet čia vėlgi gal yra situacija, kad kiekvienam savo. Tikrai taip. Mhm. Kadangi pakalbėjo apie pajamas, tai tas labai subtilus klausimas ir kelintis šypsena, tai yra atlyginimas. Tai visgi, kiek uždirba skaitmeninės rinkodaros specialistas? Milijonus. Ne, iš tikrųjų, tai vėlgi, jeigu tu dirbi kažkokioj kompanijoje ir dirbi pavadinkim samdomą darbą, tai be abejo, tu turėsi kažkokias lubas. Aš galbūt jų tiksliai negaliu įvardinti, ar tai yra 100 eurų, ar tai yra 1000 eurų. Tiesiog galbūt koks yra lemiamas faktorius, vėlgi tos pačios didelės kompanijos, kadangi jos dirba didelėse rinkose ir dirba su produktais, kurie kuria labai aukštą pridėtinę vertę, tai jie gali leisti mokėti didesnius atlyginimus negu tarkim, gamybos įmonės ar kažkokie tradiciniai verslai, kurių pelno maržas yra dėl veiklos struktūros visiškai kitokios. Tai kažkokių rėžių samdomo darbuotojo negaliu įvardinti, o jeigu tu turi savo projektą ir tu vystai savo idėją, tai tų lubų praktiškai nėra, nes kaip ir tie patys Oberlo, jie pradėjo ir po 1,5 metų sėkmingai pardavė už daug milijonų savo verslą, tai tiesiog nereikia savęs apsibriežti, nereikia statyti rėmus, kiek tu nori, tiek tu uždirbsi, nes viskas priklauso nuo tavęs, jeigu tu vystai savo projektą. Mhm. Bet ar daug investicijų reikia pradedant verslą ir konkrečiai po to su skaitmeninė rinkodara susijusiuose dalykuose? Nu, tas daug aš suprantu, čia mes nepamatuosim, bet tiesiog, ar galima su minimaliais finansais pradėti skaitmeninę rinkodarą ir kad jinai auktų? Aš manau, kad interneto projektai ir verslas internete kaip po toks turi labai gerą privalumą prieš bet kokio kito tipo verslo, nes aš norėdamas pradėti uždirbti pirmus pinigus, galbūt galima iš vis pradėti su nuliu investicijų arba su minimaliom investicijom arba ir su dideliom investicijom, bet graža galima yra matuojama kartais ir dešimtimis kartų. Tai jeigu aš investuodamas į restoraną ar kažkokį baro atidarymą 500 000 eurų, galbūt tikėsiuosi uždirbti 1 000 000, tai internete investuodamas 500 000 eurų gali tikėti 100 000 000, nes kadangi nėra sienų, nėra kažkokių fizinių limitų, tai tas augimas gali būti eksponentinis ir ta graža tų investuojamų pinigų, jinai yra matuojama, kaip ir sakau, ne keliais procentais, bet kartais dažniausiai. Ar jūs sakė, gal kažko dar nepaklausiu tavęs, ką reikėtų žinoti žmonėms, kurie žiūrės įrašą? Galbūt reiktų sugalvoti motivaciją, kodėl man reikalingi šitos žinios, kodėl aš noriu tapti interneto rinkodaros specialistu, nes kaip ir bet kuriuo klausimu gyvenime greičiausiai, kuomet aš žinau, kodėl aš tą darau ir kodėl man to reikia, viskas pasidaro labai aiškiau ir tikslai jie grinesni pasidaro ir tas kelias iki tų tikslų yra aiškesnis, tai aš galbūt tokią rekomendaciją ir patarimą turėčiau, kad jeigu jūs galvojat, jog jūs norite tapti interneto rinkodaros specialistu, jūs atsakykit savo klausimą, kodėl, ar dėl to, kad jūs galėsit po metų ar po 2 turėdama savo projektą gulėti hamake Tailande žiemą, kai dabar čia sninga už lango, ar jūs norėsit dirbti dideliai kompanijai, turėti savo žmonių komandą ir jiems vadovauti. Ir galbūt dar trečią variantą galima surasti, tai kuomet jūs atsakysit, kodėl man to reikia, tuomet viskas pasidarys daug paprasčiau ir daug aiškiau. Ir tai, ką aš jums pasakosiu, ką jums teiks Baltic Talents Akademija, jūs žymiai geriau ir žymiai efektyviau galėsit pritaikyti. Tai ačiū tau labai, Arvidai. Ačiū tau. Ačiū žiūrėjusiems ir iki pasimatymo.